Česlovi. Taip. Aš žiūriu, kad jūs lygiai toks pats Česlovas kaip ir aš. Du palaukit. Tikrai? Žiūrėkit, kaip du vandens lašai, tikrai, pažiūrėkit. Žurnalistas, leiskit pasižiūrėti jūs įdėmiau, palaukit tos akinius. Bet jisgi tikrai nulietas Česlovas. Galausikit, gal pasibučiuojam? O gal ir pasibučiuojam? Jūs tokie pat Česlovas. Jėzus Marija, jūs gal man brolis dvynys koks. Brolis, žiūrėjau, kad ir tamsta į mane kaip du vandens lašai. Šeimo narys, einam, klausyk, turim čia Baltijoje tokį kambariuką su sportozaurais kartu. Einam, nesigėdink, tu deputatas. Varom, varom. A tu, ponas Stasi, nemažu mostos. Kaip du vandens lašai mani panašus. Varom čia, išgarsim galą, Igoriok, pašli, jis čia smulbačiai, kaip man protas. Pajom. Kai žiūrim, labai netikėtai baigėsi mūsų laida, įsirišo. Kai matote, buvę prelegentai ir galbūt netgi tapę trumpams priešais mūsų laidoje. Tarsi pažino vienas kitą geriau iš arčiau, kaip sakant, tarsi akis į akį žmogus dingsta tą neapykantą, ištirpsta taip ledas, kaip ledas. Na ir mūsų toks būtų pabaiga tokia, kad toks tokį pažino ir antalaus pavadino. Tai ir žinokite visi, kurie žiūrite mūsų laidas, kad tai, ką matote, tai toks tokį ir pažįsta. Ir galbūt kitą kartą ir antalaus pavadinsta. Ir pabaigai, kad nebūtų liūdna, pasižiūrėkite dar gražių gamtos vaizdų. Tai mano filmukas apie terpę, kurioje gimsta radio šou.